Gerbiami ponai ir ponios, jūsų dėmesio į radio talentų šou Radio. Wow! Rokai, ką tu šiandien parodijuosi? Egidijų Dragūną. Klausau, kai čia man skambina. Kas klausau? Vėl vidiniai balsai man sako, nemušk savo moters. Jie vėl man sako, nevadink policininkais mūsarais. Vėl kas čia, kur aš, kas čia vyksta? Hei visi, Marijampolė, jūs atvažiuokit gruodžio 29 į Žalgirio areną. Ten bus du garso, tūk šviesų. Mamojoja žmonės pro langą, pro tą langą, kur aš matau pasaulį. Tik jis dabar nebe atviras langas. Geriu Red Bull'į ir turiu šniūrą. Wow! Aš taip nenorėjau trukdyti. Radio centras.